Thank you. I want first to congratulate to my players for showing character and hustle. Okay, first I will start from the defense. We opened the game good with defense. After this, we have some period when we have some miscommunication in defense. On the second half, we have a lot of problem with pick and roll game, but same, we have problem with offensive rebounds from them. About offense, I can say that just we show character. With two times in fourth quarter, we were down 7 and 8, and we got back. We controlled today very good turnovers. We did, for us, good 8 turnovers, and I think that was the crucial of the for the win. But I see a lot of space to improve with this team, and I hope in next games we'll fix this. Coach, Anatoly Koshirov is something like different player comparing to last season. What's wrong with him? Some problems? No, he don't have problems. He is practicing very good. He's going in good way, and I believe he will play on good level. Yes, but what is the reason of maybe bad sportical shape? No reason. I'm telling you honestly, he's practicing very well, but on the game sometimes happen some shots don't go in, some shots go in. So that's it. It seems that. Oh, we don't look like this. We'll play more team basketball. So we are not focused on one player. We will play like team. We will share the ball, and that's my philosophy. Kaden, it seems that you are trying and becoming to feel comfortable in this team, yes? Yes, a lot of confidence from my coach and teammates, you know, to make the right plays, and just learning game by game, just getting better. Yeah, I thought we played with a lot of toughness and heart towards the end of the game. We really wanted to win. You know, we got to go back to the drawing board and film and correct some mistakes and just keep moving forward. What about the first games in Lithuanian Basketball League as a foreign player? How do you feel here? Yeah, it's awesome. You know, basketball here means so much to people. You know, back in the States, they don't have like horns and stuff going on in the game. It just makes it really exciting. So I'm happy to be here and be a part of this group. Nu, šiandien, jeigu tai palyginu su Šiauliais, tai rungtynės, gal truputį aš manyčiau, kad mes geriau žaidėm. Nes buvo tokių jau momentų, atlikinėjom į tuos jau kombinacijas, tokias buvo tikrai neblogų momentų, bet sakiau, praeitas rungtynės, nu, neturime žmogų, kuris valdytų komandą, kuris... tokių reikiamų momentų pasimtų ant save atsakomybę, tai labai gaila, nes galėjo būti, aš manau, turėjo būti dvi pergalėstos ir prieš Šiaulius ir čia. Šiandien iš vis nežinau, mes, sakau, lyg tai viskas buvo, kontroliavom visas rungtynės. Galia vėl to, nesportiniai tokie, prarasti kamuoliai, tokie kvaili, nu, sakau, mes turėjom valdyti komandą, nu, komandą kažkas turėjo valdyti, kad 2,5 minutės ilgas atakas, aš jiems kaip darykit ilgas atakas, paskui kokį derinį daryti, atidavėm į šoną, veržimasis, šonas vėl, nu, atrodo, suprantat, kartais atrodo kaip, nu, vos netyčio, suprantat, ten tas reikia kaip ilgai ir laikyti, mes blemba 10-11 sekundę metą, kai reikia greičiau atakuoti, mes 24 sekundę, kai buvo praeitas rungtynės, tai vat, aš manau, kad taip, kaip sakė Justas, tai gal to susižaidimo ir mažai pas mane. Bet nu, aš manau, iš šono dar geriau matyti, ko man trūksta. Man trūksta, aš manau, energijos. Nėra žmogaus, kuris duoda energijos. Žmogaus nėra paskui, kurį, kad bėgtų visą komandą, randat, jis naršytų, išmestų, tai aš išnieku gal turbūt aiškiai apie pirmą numerį. Realiai, kai praeitais metais aš sakydavau, kad ir ten mūsų, kad ir Čižauskas, va ten kažko nedirbdavau savo, bet buvo tokį Delnikaitis, kuris labai gerai žaisdavo tuos pick and rollus ir tą, kaip sakant, dalyką truputį
truputį užmalš, nu, neužtušuodavo, nematyt būtų. Dabar lygtai imasi to dalyko dimšą ir tai prasiveržimai, tu jie vienintelis žmogus, kuris taip galima sakyti, ardo varžovų gynybą. Tai jo, nežinau, yra kaip yra labai, aišku, sunku, labai, labai kažkaip nuotaikos nėra, nes mes tikrai galėjom laimėti ir pirmas ir antras rungtynės. Nežinau, ką daugiau pasakyti. Nu, matot, ką dabar, ką čia pats pasirinkai, žinot, bet aš manau, kad Karliui sunku tikrai, šį tikrai žmogų ir nemačiau aš, jau kaip sakant, tam pagrindinė. Jis tikrai atletiškas berniukas, viską, bet, nu, kaip sako, da, tam skaitymė krepšinių jam labai sunku. Bet vėl tas mėnesis nepilnas, vėl su ta komanda jam. Na, aišku, mes iš jo neturėsim kokio lyderio, bet iš vis tokiuose kažkaip, žinot, nu, tas buvo tas komplektavimas, jis truputį pas mumi prasidėjo tik tai gal rūpjūčio mėnesį, ten žaidėjai vienas kitas išėjo, kažkaip taip išėjo, kad, nu, aš manau, matau, kad ta komplektacija nėra gera, realiai nėra gera, tikrai čia man paprasčiausiai reikia prisimti atsakomybę, nes nu, aišku, dabar tam, kai pasiruošime, žaidėm ir žaidėm čia draugiškas, Eigirdas Žukauskas tikrai gerai žaidė. Dabar jisai, nežinau, kažkoks išsiblaškęs, to sprendimai tokie jo labai, tokie, ne, nežinau. Manau, tai jis tikrai turėtų dadėti. Taip, ką čia žinom, turim, ką turim, suprantat, reikia žaisti ir žinom, kad su visais reikia žaisti. Yra galimybių turėti didesnių finansinių resursų dar pasistiprinti komandą? Oi, ką žinot, nu, nežinau, tokių resursų. Faktiškai mes kaip ir darėmės, aš ten žiūrėjom, kad mes kaip ir vienam žaidėjų tokie dabiški ir likę kažkas, tai bet žiūrėsim, kaip bus, nes matyt, kad mums sunku. Į žaidėją teiktume? Taip, nes, nu ir aišku, vėl, Prienai būdavo visą laiką ta komanda, kuri pataiko. Dabar šiandien Justas, man atrodo, ir Linkevičius pataikė po 3 tritaškius, o ten po vieną kažkas. Ir atrodo, tikrai tų padėčių būna ir viską. Nu. O į žaidėjas naujas būtų užsienietis, jeigu būtų? Nu, tai turbūt, nes kad lietuvių nėra, tai ką čia, žinot, sakau, dabar ta situacija tokia, kažkaip sakau, nu, matot, nu, kai vyksta visi, gal tik paskutinė ataka tokia buvo, tokia, kai mes metėm tą tritaškį, Bredas tais, nu, ne tai, kad atsilikdamas kažkiek dasivijo visus ir bet taip visų rungtynių metų mūsų, jeigu pastebėjote, žaidėjai visą laiką paskutiniai būna. Pirmiausiai prie pirštą, kas atsakyvo? Nuplyšo, matyti, sausgyslė. Jo. Taip. O dabar apie rungtynės, tai kaip čia šiandien viskas gavosi, ypač toje rungtynių pabaigoje? Na, gavosi taip gavosi, manau, kad mes nesusigynėm. O jie įmetė gerus metimus, o mes neįmetėm, taip ir gavosi. Labai panašios tos rungtynės ir prieš kelias dienas išėjome. Nu jo, minus 2 taškai. Dėl komandos sportinė forma dar tiesiog nėra to lygio, kur vietos? Gal ir trūksta to susižaidimo tarpusavį, supratimo. Vis tiek visi kartu suėjo nauji žmonės. Kas šiandieną neveikia? Laisvi. Laisvi nepataikėm kelis metimus, gynybos kiek suklydom ir taip ir gavosi minus tuo taškai. Varžovai kažko nustebino? Nu tikrai ne. Mes tikėjomės, kad jie kaip visada kovos.